lapkričio 21 diena. Raseiniai, L klubas. Mano koncertas, naujos dainos pristatymas, bus labai linksma. Visi su akiniais. Visi be akinių. Kur tavo akiniai? Davai, kur tavo akiniai? Muzonas gi groja. Geras FM. Noriu jūs pakviesti lapkričio 21 dieną į Raseinius, į L klubą, į naujos dainos pristatymą ir mano nuotaikingą koncertą. Susitinkame ten, lapkričio 21 vakare.